Sveiki, aš Darius Suslavičius, žaidžiu Jonavos Lietavos klube ir žaidžiu gynėjo poziciją. Man 25 metai. Vienu metu kaip ir buvai dingęs iš Jonavos futbolo padangės? Buvau, pradėjau Lietavoj dar pas Virginijų Nutautą, tačiau paskui po metų, kaip ir galima sakyti, mečiau. Žaidžiau mėgėjų lygose, Kaune, Kafe. Paskui grįžau atgal į Jonavos Faetoną, o pernai jau žaidžiau Jonavos Lietavoje. Tai kelintas tavo sezonas Lietavoje? Dabar gaunasi antras, po pertraukos. Žaidi gynėjo pozicijoje. Tau pačiam yra palanku būtent gynėjų, nes mes esam futbolo klubas Lietavoje tave registravę kaip polėją. Ar treneriai tave pastatė į šią poziciją? Polėjo žaidžiau labai seniai, dar sporto mokykloj. Paskui vėliau, kai pradėjau žaisti Lietavoje, žaidžiau sauguose. O pernai dar taipogi žaidžiau sauguose, o šiais metais šiek tiek atsitraukiau žemynį gynybą. Tavo pirmieji žingsniai sporte, futbole? Pirmieji žingsniai tai nuo pirmos klasės, kada Gediminas Danevičius atėjo į mokyklą ir pasiūlė lankyti treniruotis. Kitos sporto šakos nebuvo? Ne, niekada. Kaip jau minėjau, komanda yra mėgėja, tai pats kuo užsiimi gyvenime? Dirbu, po darbo sportuoju. Daugiau kaip ir nelabai kam lieka laiko iš tiesų. Vieni brazdina gitarą, kiti žaidžia disc golfą, o koks tavo hobis? Nežinau, iš tikrųjų, kai dirbi ir sportuoji, tai nelabai to laiko tokio kaip ir lieka iš tiesų. Tai tokio kaip ir hobio kažkokio labai vieno taip ir neturiu. Nu, futbolas, aišku, daugiau. Šiek tiek apie Lietavą. Šiemet nauji treneriai. Kaip pats vertini ir Paulių Ragauską, ir aišku vyriausiai trenerį Marių Bezikornovą? Gerai, iš tikrųjų, ta prasme, jauni treneriai, perspektyvą žiūri kažkokias prieki, visą kitą. Viskas aukštam lygi. Ko tikėsi sezono pabaigoje? Tikiuos, žinoma, geriausio, kad lygsim ten, kur esam dabar. O kaip tavo asmenybės ateities tikslai, ką žadi, nori veikti gyvenime? Nežinau, sėsiu gyvenimą su futbolu, jeigu viskas tvarkoj. Tai kitais metais tikiuosi vėl žaisti Lietavoj. O toliau, nežinau, žiūrėsiu. Kaip gausis, taip gausis. Sėkmės ir dėkui už pokalbį. Dėkui.